1, 2, 3, pradedam. Darom 10 atsispaudimų. Aš darau ištiestom kojom. Kam neišeina, galite tiesiog sulenkti kojas ir daryti nuo kelieno. Pradedantiesiem labai sunku, matot, kaip ir aš jau dabar šiek tiek sunku yra daryti. Keičiam poziciją ir tada pradedam kilnoti kojas į viršų. Darom 20 kartų. Reikia daryti gana intensyviai, kad pradėtų stipriau širdis plakti. Toliau ištiesim koją tiesiai ir kilnojam į viršų, taip pat 20 kartų. Stengiamės nugarą laikyti tiesiai, žiūrėti tiesiai arba į žemę. Ta patį darome su kita koja. Galime šiek tiek išsitempti, pailsinti rankas, nes vėl sekantis pratimas bus ant rankų. Tai pradedam plank position padėtyje ir tai vadinasi voro, nežinau kaip pasakyti lietuviškai, na tiesiog pritraukiam kelieną prie alkūnės. Čia šiuo metu dirba jūsų šono raumenys pilvo ir rankų taip pat. Sekantis pratimas, būname plank padėtyje, stengiamės išbūti kuo ilgiau, geriausiai būtų nuo 30 sekundžių iki minutės. Stengiamės nejudėti, nugarą tiesiai, nenuleiskim per daug užpakalio. Vėl galim šiek tiek išsitempti, pailsinti rankas. Ir judam toliau. Gulamės ant nugaros, kojos sulenktos ir keliam užpakaliuką į viršų. Ir tai darom 20 kartų. Keldami užpakaliuką stengiamės jį sutraukti. Sekantis pratimas reikalaujantis balanso. Viena koja ištiesta, kita koja sulenkta, remiasi į žemę ir stengiamės kelti dubenį į viršų. Pradžioj gali tai būti labai sunku padaryti, bet stenkitės ir galbūt išeis. Viena pusė gali ir lengviau būti, šitą kaip man šiek tiek biškį sunkiau sekasi, bet niekas nėra tobulas, stengiamės ir darom, kad išeitų kuo geriau. Galime vėl šiek tiek pasitempti, atlikti kelis tempimo pratimus. Kvėpuojam giliai. Vėl keičiam poziciją. Ir tai yra vienas kaip ir iš jogos pratimų. Tiesiog pradedam plank pozicijoje ir lenkiame žemyn, stengiamės padaryti taip kaip V atbula V formą. Kai grįžtam atgal į plank position, stengiamės per daug nenuleisti dubens
išlaikyti tiesią nugarą. Ir tai darom 10. Atsigulam ant pilvo, išsitempiam, kobra, stretching. Ir taip pradėjom savo dieną.